mažiausiai, bet vis tiek tai yra rinka, kuris maitina ir kurią mes visada mylėsim ir kur mes niekada iš čia neišsikraustysim. Ir ant kiekvienos pakuotės mes rašom produktų Lithuania ir jeigu kažkas mūgiai mums pasako chocolate from Lithuania, fuck virus, no, visok, mes sakom iš kartų bye ir gal šitas produktas tikrai ne jums. Tai mes, kaip čia pasakyti, patriotai nešiojame daugiau negu gal tie, kurie garsiai apie tai rėkia, bet kad Lietuva jau yra šokolado žemėlapį, tai rodo labai daug signalų, rodo gal vienas iš įsimintiniausių yra gal signalų tai, kad mes turim aukso medalį Europoje už geriausią skonį šokoladą, nepriklausomose vieninteliuose šokolado Oscaruose, vadinamuose International Chocolate Awards, tai tokio, reiškia, kalibro apdovanojimo kaip gurme maisto kategorijose Lietuvai iš tikrųjų nėra gali. Būkint sąžiningi, bet teisingi, bet vėlgi kažkur vykstantis kažkokie apdovanojimai, iš kurios reikia susimokėti ir užsidėti dvi žvaigždutes, nėra sudėtinga. Aš pats galiu jums persiųsti daug elektroninių laiškų, kuriuose Rusijoje, Jungtinėje karalystėje mums tiesiog atsiunčia, reiškia, apdovanojimai, štai tūkstantis svarų, mes jūs jų laimėjot, atvažiuokit atsimt, čia renginys tokiam tokiam viešbutį, reiškia. Tai mes ne apie tokius apdovanojimus kalbam, mes kalbam apie apdovanojimus, kur, reiškia, Japonija mūsų didžiausias prekybos tinklas Isetan, kuris galima prilyginti kaip Harrods, reiškia, Europai, asmeniškai kviečia mus atvažiuoti į Tokiją ir pristatyti savo gaminius. Tai mes kalbam apie tai, kad pasaulinių rinkui tokie maži, kuklus ir, kaip mums visada sako, nepanašu, kad jūs dirbat šokolado biznė, nes jūs nedideli, smulkus, reiškia, tai mus kviečia ir vertina ekspertai iš viso pasaulio. Dabar, nuo ko mes prasidėjom tos inovacijos, nuo ko viskas prasidėjo? Iš tikrųjų, mes gaminam pradžių šokoladą, tiesiog mokėmės 3 metus, tai kas čia yra. O to atsirado dilema, tai kaip mes šitą pasaulį turim stebinti. Ir, reiškia, pasirodo stebinti nėra kuo. Visam pasauliu mes esame įdomus tokie, kokie esame. Bet kokios įtį. Ir šiuo atveju mes nesistengiam šokti per galvą, pasiėmėm, ieškojom tai, kas čia būdinga, važinėjom pas istorikus, pas žolininkus, pas botanikus, kur tik nepravažinėjom per metus, ir supratom, kad tai, kas mums vaikystėje būdo saldumynas, tai tą galim įdėti šokoladą. Taip ir atsirado šokoladą su medum, su uogom, dabar turim su baravykais, su pipirmete, reiškia, viskas tas, kas čia būdinga. Ir mes neturim ne vieno ingrediento, išskyrus kakaus pupelės, kurios, reiškia, nebūtų būdingos šitam regionui. Pasirodo, kad tai pasauliui labai labai įdomu. Reiškia, mes Paryžiuje, Amerikoje, Tokijoje išparduodam visus savo skonių šokoladus. Šokoladas su baravykais Paryžiuje didžiausiai šokolado mūgiai, Serlundis šokolia, buvo iš vis išparduotas. Ir antrą, ten ir trečią dieną nebebuvo, Japonai savo delegaciją siūsdavo ir rodydavo, kas čia yra. Reiškia, ir tai, kaip čia taip paprastai pasakyti, reiškia, ta pati inovacija iš tikrųjų yra labai nesistengianti, jinai gali ateiti natūraliai, bet jeigu taip apie terminologiją, kad mes kažkaip suprastume, apie ką aš kalbu, o jūs mane girdite mikrofoną? Puikiai. Reiškia, truputį teorijos aš ten parodžiu, bet pasakysiu, reiškia, inovacija, jūs tikriausiai žinot, kas inovacija, nereiksit, čia apie apibrėžimą. Aš nežinau, kokį mokam apie apibrėžimą, tai gal kažkas man gali pasakyti, kas yra inovacija. Čia studentai nėra. Gerai, aš vadinu inovaciją komercializuotų kūrybiškumą. Kūrybiškumas iš esmės, kaip kūrybiškumas į savęs nieko vertas. Jeigu sugalvosite kampas duris, tai gal jūs ir domus kūrybinis sprendimas, bet galvos yra plius, atidaryti bus labai sudėtinga. Bet jeigu žiūrint dar geriau, tai kūrybiškumas yra du aspektai. Vienas aspektas, ką visada reikia turėti kūrybiškumui, tai yra pamatas ant ko stovi kūrybiškumas, tai yra žinios, mąstymo įgūdžiai ir vidinė motivacija. Jie visada turi būti kartu. Tai čia kaip tėvė mūsų ryte, visada jie turi būti su tavi. Jeigu turi tik vieną, pavyzdžiui, labai motivuotas esat, bet neturi žinių ir mąstymo įgūdžių, tai atrodo turbūt idiotas iš tikrųjų, nes viską labai nori daryti, bet nieko nemokat ir nelabai neturi žinių. Žodžiu, visi tie trys turi. Po to atsiranda, reiškia, kūrybiškumo technikos. Tai ten reikia, kaip pas mane daug kas ateina ir sako, aš turiu idėją ir sakau, labai gerai, aš turiu 100 idėjų. Nes viskas prasideda nuo to, kad pradžioje turi turėti kiekį, labai daug žinių, labai daug taškų, ką paskui galėtume sujungti, paskui ieškoti, rasti kažkokį mokytį. Tai visa tai iš tikrųjų yra dėgiama kiekvieną dieną, pasąmoningai ar sąmoningai, tą stengiamės perduoti kolektyvui ir mokytis, bet kaip jūs kaip, tos žinios ir įgūdžiai yra būtini ir kaip dabar pas jūs atvažiuoja, sako, jūs apie šokoladą daug suprantat, sako, čia jūs stebuklų, čia nėra talentas, čia yra įgūdžiai. Ir jie visi yra lavinami kiekvieną dieną. Pas mus stebuklų nėra, mes dirbam po 14-16, sezono metu dabar dirbam po 18 valandų, jeigu reikia. Tai, kaip čia pasakyti, mus ir vertina dėl to užsienį, kad mes
dirbam truputį daugiau, dirbam labai atsakingai ir niekada nesam apgavę nei vieno, kaip pasakyti, vartotojų.